Jūs klausotės vakaro žvaigždelės. Laida vaikams ir visai šeimai. Paimsiu pieštuką ir popieriaus lapą. Nupiešiu žvaigždutę namelį žydram. Dvi mažos akelės. Nupiešiu akelės. Nosytė, burnytė, šypsok ir žvaigždelė. Man ir vaikam. Labas vakaras, mėly vaikai, tėveliai ir seneliai, jei šiuo metu klausotės radio laidos Vakaro žvaigždelė. Pirmiausia, noriu priminti, kad mūsų interneto svetainėje žvaigždelė.lt yra paskelbtas konkursas Gerosios žinios. Kviečiame vaikus, jaunimą ir suaugusius dalintis savo ar kitų žmonių gerais darbais. Tegul geri darbai pradeda kalbėti, pasakoti apie save ir pamatysime, kiek daug yra nuostabių geraširdžių žmonių. Ačiū mokytojai Jurgitai Širvienė iš Klaipėdos Gedminų progimnazijos už atsiųstus savo mokinukių gerus darbus. Antros B klasės mokinė Augustė Tarailaitė štai ką rašo. Vieną gražų rytą ėjau gatve, tik girdžiu pokšt. Apsižvalgiau ir pamačiau seną bejėgę močiutę, kuri laukė pagalbos. Negalvodama, pasileidau bėgti link senučiukės. Lengvai pasilenkiau ir užčiuopiau lazdą. Lazda buvo išraižyta įmantriais raštais, tarsi senovės išmintis. Senolė dėkingai pažvelgė į mane. Aš pamačiau jos raukšlėtas, nuo sunkaus darbo pavargusias rankas. Ji nuoširdžiai tarė: tegul tau padeda Dievas. Visą dieną jaučiausi laiminga, juk padariau nedidelį, bet gerą darbą. Ačiū tau, Augustė, kad pasidalinai savo geru darbu. Pakėlei lazdą nuo žemės ir padavei močiutei. O dabar pasiklausykime, kokį gerą darbą atliko trečios D klasės mokinė Vesta Tarpkauskaitė iš Klaipėdos Gedminų progimnazijos. Buvo vasaros rytas. Išbėgau į kiemą pažaisti su draugėmis. Buvo linksma, tas linksmumas atsispindėjo žmonėse, kurie riedėjo dviračiais. Buvau žaidimo aikštelėje. Staiga išvydau moterėlę, kuri tarsi puškuojantis ežys sunkiai į kalną tempė dviratį. Man pagailo moterėlės, kuri vis kopė ir kopė į kalną. Man atrodė, jog ji baigė prarasti savo jėgas. Reikia padėti, tarė mano vidinis balsas. Nepajutau, kaip atsidūriau šalia moteriškės. Padėjau jai užvežti dviratį į tą kalną. Pamaniau, ne žygdarbis, bet smagu. Gera padėti kitam. Jei padėsi tu, tai ir tau kiti padės. O dabar skambės daina, kurią dovanoju Augustei, Vestai ir jų mokytojai Jurgitai. Pavasario šypsenėlės keliauja į jūsų namus. Pavasario saulė sušildė žemelę, laukos pražydo gėlės, o veiduos šypsenėlės. Pavasario vėjas tau glosto galvelę, dangui vyturėlis su saulė gėlės. Pavasario vėjas už dyką dalina šypsenėlės. Ei, pavasario vėjas už dyką dalina šypsenėlės. Jau sniegas ištirpo ir dienos ilgėja, ir visa, kas gyva į dangų stiebės. Debesų laiveliai plaukia žydryniai, pavasaris su peliais liejasi. Ei, pavasario vėjas už dyką dalina šypsenėlės. Ei, pavasario vėjas už dyką dalina šypsenėlės. Pražydo žibutės, sugrįžo kregždutės, ir žalios varlės vėl šypsosi. Nereikia kepurės, ir kur mano dviratis, pavysiu aš vėją ir
Sveikas, triušiuk! Čia tu, vakaro žvaigždelė, labas! Oi, koks tu šiltas ir matau šiandien tavo širdelėje šviesu. Tai saulutė sušildė mano kailiuką, o kad širdelėje šviesu, tai aš nežinau, ašgi negaliu pamatyti, kas mano širdelėje yra, tamsu ar šviesu. Bet girdžiu, tu dainuoji, esi linksmas, todėl ir nusprendžiau, kad tavo širdelėje šviesu. O mes paklauskime vaikų, kada būna širdelėje šviesu. Gerai, keliaukime pas vaikus ir paklauskime. Aš pažįstu labai labai šaunius vaikus, kurie mokosi Lietuvos aklųjų ir silpnaregių ugdymo centre. Sveiki, vaikai, čia aš, Triušiukas, ir mano draugė, vakaro žvaigždelė. Mes atėjome pas jūs į svečius ir norime sužinoti, kada širdelėje būna šviesiau, kaip jūs manote, vaikai. Diena. Kada geras oras. Kada linksma. Kai aš įsipasakau ir draugam, ir mokytojam, ir tevam. Širdelėje būna šviesiau, kai kažką padovanoji mamytei, draugam, seneliam, tada būna linksma. Dominikas. Va, čia aš, Triušiukas. Labas. Malonu susipažinti. Man irgi. Aš Svetlana, aukštas padėjėja. Man širdelė būna šviesiau, kai būna gera mano vaikams, kurie šalia manęs esu. Kai jie šypsosi, kai jiems viskas sekasi. Man būna gera širdelėje, kad mane mama išleidžia į lauką. Nes mama nenori, kad aš susirgčiau. Jeigu, va, tarkim, atsiduri kokioj nepatogioj situacijai, bet kai tu ją, tarkim, galvoji, kaip ištaisyti ir sugalvoji, tai širdy tada būna šviesiau, lengviau, tarkim. O kuo tu vardu? Aš Jolanta. Labai malonu, o aš Triušiukas. Koks tavo vardas? Šlepsis mano vardas. Atsiprašau, iš ko tu padarytas? Iš medžiagos ar turbūt plasmasis? Oi, ne, ką tu? Čia tikras mano kailiukas. Širdy, jie būna linksma tada, kai gauni dovanų arba kas nors tave nudžiugina kažkuo. Šviesiau tada būna, kai kažkas linksmo įvyksta. Justina, nu aš čia gal pasikartosiu, kaip Svetlana sakė. Nesikartokit. Nu, bet jeigu sutampa nuomonė. Kai vaikams džiugu, gera, kai jiems sekasi, tai ir man geriau. Kai sekasi, man viskas. Kai savo vaikams sekasi. Labas, čia aš, Triušiukas. Malonu, mano vardas Reinaldas. Man šviesiau, kai kas nors padėkoja. Tau padėkoja? Taip, man. O jeigu tu kam nors sakai ačiū? Ir ja manau, kad būna šviesų širdelėje. Mama, kai aš gaunu dovanas. Nu, širdelėje švenčia. Vaiko širdelė džiaugiasi, kai vaikas gauna dovaną. Ačiū, mėly bičiuliai, už atsakymus. Vaikai, ar mokate kalbėti verver kalba?
Šią kalbą labai lengva kalbėti. Tiesiog prie kiekvieno skiemens reikia pridėti žodelį ver. O dabar aš kažką pasakysiu šitą paslaptingą ver-ver kalbą, o tu vakaro žvaigždelę išversk į lietuvių kalbą, gerai? Verla, verbas, verdrau, verge, verkur, ver, ei, verni, ver ar verga, verliu, versu, verta, vervi, vermi. Na ką pasakiau? Tu pasakėjai, labas draugė, kur eini, ar galiu su tavimi? Teisingai, vaikai, išmokite kalbėti ver-ver kalba, tai nuostabi paslaptinga kalba. O dabar skambės daina Laimė, ver-ver kalba, klausykite įdėmiai. Verla, verbas, verdrau, verge, ver kur, verai, verni, ver ar verga, verliu, versu, verta, vervi, vermi, o, o. Ten laimė prieki, prieki, prieki. Ten prieki saulė. Aha. Man duoki ranką, ją ištieski, atsispirki reime. Ten laimė prieki, prieki, prieki. Ten prieki saulė. Aha. Man duoki ranką, ją ištieski, atsispirki reime. O, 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 o. Ver, ei, verkim, ver, pie, ver, va, ver. Verku, ver ben vergu, ver ja, ver tiek, ver daug, ver žvai, vergždžių. Ver kaip verge, ver a, ver drau, ver ga, ver tu verė. Ver dar verge, veriau, ver jį labai, labai mylė. Ten laimė prieki, bėki, bėki. Ten prieki saulė. Aha. Man duoki ranką, ją ištieski, atsispirki reime. Ten laimė prieki, bėki, bėki. Ten prieki saulė. Atsispirki reime, ten laimė prieki, bėki, bėki. Ten prieki saulė. Aha. Man duoki ranką, ją ištieski, atsispirki reime, ten laimė prieki, bėki, bėki. Ten prieki saulė. Aha. Man duoki ranką, ją ištieski, atsispirki reime. Klausotės vakaro žvaigždelės. Laida vaikams ir visai šeimai. Aš esu Reinaldas, man yra 9 metai. Kalėdos. Kalėdos, kalėdos, liuliuoja varpai. Kalėdos, kalėdos, dainuoja vaikai. Ir žalios eglutės prie apsnigto kelio. Viršūnės. Į dangų šlamėdamos kelią. Kalėdos, kalėdos, jau eina pas mus, jau lanko giružę, laukus ir namus. Mėly klausytojai, šiandien su triušiuku svečiuojamės pas labai šaunius vaikus Lietuvos aklųjų ir silpnaregių ugdymo centre. Kaip pučia švelnus pavasario vėjelis ir šlama lapai, smagu prisiminti baltą snaigių šokį. Aš Gabija, man 10 metų. Ant kelmų susėdė tarė, gruodis, sausis ir vasaris, mes visi žiemos vaikai ir visų balti plaukai, mut visų žiemą išmokė šokti baltą snaigių šokį. Tai ir trypkim šokim, broliai, kol iškris žvaigždžių karoliai, pasikvietę snaigių pulką, šoka broliai, sniegas dulka, jos po vieną glausdama, šypsos motina žiema. Man triušiukui atrodo, kad čia ne eilėraščiai skamba, o upeliukas čiurlena. Vaikai, jūsų atmintis yra tiesiog nuostabi. Aš Saulė, man 11 metų. Kostas Kubilinskas, berniukas, žirniukas, mergelė, pupelė.
Buvo senis ir senelė, ta senelis girnas kalė, girnas kalė žirnis malė, kol pavargo jam rankelė. Kūsta žirnis ir pupelė, seneliukui per sunku, aš pavirsiu berniuku. Aš senuką pavaduosiu, aš kaltuką jam paduosiu, po žaliuosius laukelius paganysiu jautelius. Rido, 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 rido ir žirniukas išsirita. Ir pupelė papčalė, aš pavirsiu mergelę, aš senelę pavaduosiu, aš lušnelę jai pašluosiu. Paganysiu jos oškytę ir palesinsiu vištytę. Rido, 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 rido ir pupelė išsirita. Susikibę už rankelių, jie priejo prie senelių. Štai senelė tau berniukas, atriedėjo kaip žirniukas. Štai senelė tau mergelė, atriedėjo kaip pupelė. Kad širdelėje būtų šviesiau, tai natų knygelė su kompaktinė plokštele. Skamba net 23 dainos, skirtos Velykų, Kalėdų laikotarpiui, lopšinės bei šiltos autorinės dainos. Knygelė skirta ne tik iki mokyklinio meninio ugdymo pedagogams, bet ir visiems mylintiems muziką. Kad širdelėje būtų šviesiau. Daugiau sužinokite interneto svetainėje zvaigzdelė.lt bei Vakaro žvaigždelės Facebook paskyroje. Po sauja, kur tik tamsu, kur baimė, kur balos, kur kvepia lietu, kur šalta, negera, ar liūdna labai, šiek tiek cinamono, kad būtų gerai. Kad būtų linksmiau, miau, miau, klausykitės visi Vakaro žvaigždelės. Viens, du, trys ir... Vakaro žvaigždelė, pasek man pasakėlę apie vandens lašelį ir mažą debesėlį. O vakaro žvaigždelė, pasek man pasakėlę. Šiandien draugė su vaikais kursime pasaką. Kiekvienas pasakys po vieną sakinį. Triušiuk, tu pradėk. Vieną kartą gyveno raudona, raudona morka. Ta morka augo darže. Ir vieną dieną atšokavo triušis. Jam labai patiko morka. Atėjo vilkas. Vilkas norėjo suvalgyti kiškį, bet nepagavo jo. Atbėgo šuniukas. Išgelbėjo kiškį. Ir su kiškiu susidraugavo šuniukas. Ir kiškis su šuniuku pradėjo žaisti. Jie nubėgo prie upelio. Ir norėjo išsimaudyti. Norėjo lipti maudytis, bet ten upėje kažkur pamatė skrindryderį NVDA. Čia yra programa skaitymo ekrano. Perskaitė ir nieko gero nerado ir nusprendė eiti žaisti futbolą. Na, žaisti futbolą nerado kamuolio. Beieškotamas kamuolį išrovė morką. Pradėjo šviesti saulė. O kiškis prisiminė, kad paliko vieną morką. Ta morka jau buvo užaugus. Ir kiškis su šuvyje suvalgė. Pasaka baigta. Tai gerai, o dabar pabandysim padainuoti šią pasaką. Nors sugalvosim ekspromptu. Bet vilkas norėjo suvalgyti triušiuką. Bet šuo jį nubaidė ir nuėjo jį prie upelio ir pamatė ją programą. Šiuo labai patiko skaitymo programą. Ir jau gavote tai nesavotų programą. Ir kas buvo toliau, priminkite vaikai.
nenaudėlis, kuris norėjo suvalgyti triušiuką. Bet kas buvo toliau? Prisiminė, kad moka liko darže. Ir ji buvo užšaukusi kaip televizijos bokštas. Ir palgė visus vienas triušiukas šus šuniukų šitą morką. Ir išino visus miško gyventojus. Ir jūs, vaikai, ar negavote šios morkos? Skani buvo morkytė. Dabar visi sako, nam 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 toin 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 Svečiuojamės Lietuvos aklųjų ir silpnaregių ugdymo centre. Ir aš, triušiukas, paklausiau vaikų, kodėl lietus krinta žemyn. Nes angelai verkia. Aš manau, kad ten Dievas verkia. Ir jis negali gi aukštyn jo ašaras kristi. Tai žemyn krenta. Nu, gal liūdna jam. Atsisės kankelį. Na, žinai, triušiukai, žinai, kodėl nei lietus, nei sniegas niekada nekyla į dangų. Kodėl? O todėl, nes yra žemės trauka. O žinai, kas yra žemės trauka? Ne. Nu, va, matai, kas viskas yra ant žemės paviršiaus, lieka ant žemės, o neskrenda į viršų. Gabrielė sako teisingai, išmestas į viršų kamuolys po kiek laiko vis tiek nukris ant žemės. Taip yra todėl, kad žemė traukia visus kūnus. Ši jėga vadinama žemės traukos jėga. Bet yra ir saulės traukos jėga. Žemė ir kitos planetos sukasi aplink saulę todėl, kad veikia saulės trauka. Saulė traukia planetas ir neleidžia joms nuskriesti į kosminę erdvę. O koks atstumas nuo saulės iki žemės, aš triušiukas nežinau. Nuo saulės iki žemės yra maždaug 150 milijonų kilometrų, o saulės spinduliai pasiekia žemę maždaug per 8 minutes. Jei draugui liūdna, ranką paduok ir šilta. Paguodžiu, kai kas nors kam nors atsitinka. Ar nugriūna, ar ką padedu atsikelti. Nu, kai ateina ten piktas koks žmogus ir tu paklausi, kas yra, ir ten su juo pakalbi. Niekas gyvenime nebūna sudėtinga. Viskas yra lengva, kai tu tik išmoksti. Kaip saulutė sušildo žemę, taip ir vaikų geri žodžiai ir darbai sušildo širdelę. Ir tada širdelėje tampa šviesiau. Kada padedėt draugai arba kada padedėt sikelti, nu, kai nukrenta. Na, kai koja skauda ar pagočia. Tada, kai pralinksminam žmogų arba šiaip pasakom gražių žodžių. Mes svečiavomės Lietuvos aklųjų ir silpnaregių ugdymo centre pas labai labai šaunius vaikus. Ir mano širdelėje tapo šviesiau. Įdomu, kodėl? O todėl, triušiuk, kad vaikai padovanojo savo nuoširdumą, juoką, eilėraščius, jų akelės spindėjo džiaugsmu. Ačiū jums, vaikai. Ačiū už tai, kad mane mylėjote ir švelniai glostėte mano kailiuką. O šiandien su jumis jau atsisveikiname ir tariame iki naujų susitikimų. Sudie. Vaikai, ar pagausite mano oro bučinuką? Muzika.
viskas iš ledo. Pingvinas Martynas Matilda surado žuvų fabrikėlį ant kalno ledinio. Pingvinas Martynas Matilda pamilo. Nedrąsiai prie Matildos priejo ir jai nematant ledinuką padėjo. Matilda nudžiugo, nusišypsojo ir Martynui visą dieną kartojo. O, kartojo. Duok pelaką, ką? Duok pelaką ir eime. Duok pelaką ir eime. Duok pelaką, žuvis šiandien kimba. Žuvis šiandien kimba ežere. Nors šiandien ir šalta, ir viskas iš ledo, Martynas su Matilda nuo kalno nusileido. Laimingi pingvinai jiems šypsenos tiko, o keturios pėdutės sniege pasiliko. Šiandien kimba, žuvis šiandien kimba ežere. Nusibiešiu savo aš mėlynus namus ir tenai gyvensiu, kai man liūdna bus. Debesis atplaukia sunkus tartum plytos, aš nupiešiu saulę ir birželio rytą, ir birželio rytą, ir birželio rytą. Aš nupiešiu saulę ir birželio rytą. Aš nupiešiu sodą, obelį, gėles ir bičiulį einantį aplankyt manęs. Nors už lango baisiai dideli pusnynai, sodo vidury mes obolius auskinam. Obolius auskinam, niam, niam, niam. Obolius auskinam, niam, niam, niam. Sodo vidury mes obolius auskinam. Jei namus tu vienas, šalta liūdna tau, ir tave nupiešiu, bus trise linksmiau. Bus trise linksmiau, miau, miau, miau. Bus trise linksmiau, miau, miau, miau. Ir tave nupiešiu, bus trise linksmiau, miau, miau, miau. Bus trise linksmiau, miau, miau, miau. Bus trise linksmiau, miau, miau, miau. Ir tave nupiešiu, bus trise linksmiau, miau, miau, miau.